Sveiki draugai, su jumis sveikinas Simonas iš klubo Fishing with Style. Tai esu pas Edvardą kieme ir darom video filmuką būtent apie krepšius. Tai daug kas kalba apie įrankius, apie masalus, apie pašarus, bet niekas nekalba, kaip tie daiktai nukeliauja iki mūsų žuklavietės ir mūsų žvejybos vietos. Tai šiandienos tikslas yra pakalbėti grynai apie krepšius, kas į juos įeina, ką mes galime į juos susidėti, ką aš dedu į savo krepšį, ką Edvardas deda į savo krepšį ir taipogi pašnekėsim apie jų galimybės. Tai krepšius realiai galime naudoti ne vien žvejybai, bet ir važiuojant į gamtą, iškyla kažką susikrauti tam tikrus produktus, tam tikrus įrankius, taipogi tam tikrus daiktus. Tai iš tikrųjų daug nešnekėkim, o einam pasižiūrėti, ką mes dedam į krepšius ir trumpai apšnekėsim, kas tuose krepšiuose yra. Ką, einam. Na ką, draugai, pirmas mūsų modeliukas, tubertinį Borsa Novi. Tai apžvelgsim šitą modeliuką. Tai šitas krepšys tai turi transportavimo rankiną. Jinai taipogi pasilgina, pasididina, tikrai prisitaikys kiekvienas žmogus prie savo ūgio. Taipogi turi dar dvi rankinas, turi puškę, gali susisekti, kad nebūtų palaidas. Taipogi turi priekinę didelę kišenę su užsegimu, iš kurių nemaža talpa, šoninės kišenės, viena. Antra šoninė kišenė, didelės talpos. Taipogi šitas modeliukas ir šito modeliuko medžiaga yra atspari vandeniui. Tvirtos medžiagos, ypač gerai apsaugotas yra dugnas, kad neprieitų drėgmės. Taipogi dugnas turi vadinamus ežiukus, kad jum krepšys niekur neslidinėtų nuo kieto pagrindo. Kaip ir minėjau, šitie krepšiai labiau yra skirti transportuoti žvejybos įrangą žvejybos aksesuaram, bet taipogi galite naudoti savo iškulom ar išvažiavimu kažkur su šeimom, prie vandens ar dar kažkur. Iš tikrųjų toksai universalus variantas tiek žvejybai, tiek kažkur važiuoti iškylauti. Tai parodysim pagrindinį tašės krepšio kišenė vadinama. Tai iš tikrųjų didelės talpos, iš tikrųjų nemažai ją talpa daug aksesuarų. Tai ką, turim antrą modeliuką, tubertinį Borsa Med R. Tai akivaizdžiai matote, kad skiriasi nuo praeito krepšio. Tai jau šitas krepšys turi paminkštintą nešimo diržą, daug minkštesnis ir stambesnis. Labai gerai, jeigu pilną tašę prisikraunam kažkokių sunkių daiktų, tai mažiau nuspaus mūsų pečius. Taipogi turi papilmas dvi rankinas, turi priekinę vieną didelę kišenę vadinama ir taipogi ją įmontuota dar viena mažesnė yra. Mažesnė ir atidarom didesnės talpos. Šitas krepšys yra pagamintas irgi iš atsparios vandeniui medžiagos. Taipogi turi sutvirtintą dugną ir jau storesnė medžiaga, kad neprieitų drėgmės ir jeigu būtų smarkus lietus, vanduo neįsiskverbtų jūsų tašę ir nepažeistų jūsų tašį laikomų daiktų. Taipogi turi vieną, dvi turi šoninės kišenės, mažesnės talpos, viena, antra. Kas iš tikrųjų labai faina, tai visi užtrutukai yra apipavidalinti su gumike, tai
labai labai patogu atsitraukti ir jeigu netyčia rudenį būsit nušalę pirštus, tai nereikės užtrauktukų graibyti, o tiesiog pasiėmiai patogiai ir atsitraukiai. Ir taipogi turi pagrindinę dalį. Irgi didelės talpos. Šitas krepšys yra storesnis, jis storesnis medžiagos ir daug minkštesnis. Nu ką, apsižiūrėjom abu modeliukus, dabar einam pasižiūrėsim, kas telpa į mano tašę šitą ir kas telpa į Edvardo tašę. Na ką, draugai, turim viską matot, ką aš dedu į savo krepšį. Dar papildomų būna, aišku, masalų būna, dar ir daugiau būna pašarų, bet standartiniai daiktai tai šitie. Tai visus šituos daiktus krausiu į savo tašę ir pamatysit, kaip lengvai iš tikrųjų ir greitai viskas susideda. Tai ką, pradėkim. Atsidarom pagrindinį. Turime du kibirus. Tai į vieną kibirą dedam kitą kibirą. Kibirę turim laisvą vietą, ją būtinai reikia išnaudoti. Tai dažniausiai dedu jaukus. Dar dedu šiukšlių mašiukus, šituos reiklus kiekvienam patariu turėti, nes kai atvažiuoji į žuklavietę, tai be šitų iš tikrųjų niekaip. Nežinau, kada mūsų tauta išauks iš šito šiukšlinimo gamtos, bet tikėkimės eis viskas kuo tolyn to geriau. Dedam dangtį. Skuoja. Dedam į pagrindinį tašės dalį. Sėdėjom. Dedu graipšto galvą. Į šonus dedu dėžutės. Į kitą šoną papildomą atsarginę ritę. Pagrindinė ritė. Platformos priedų maišiukas, kur visi priedai, visi angaliai, visos galvutės. Dedu į šoninį. Prie jo dedam įrankį, letermaną. Dedame rankšluostuką. Taigi, pažiūrėkit, kiek dar vietos yra likę. Dar tikrai talpios kišenės. Gerai. Į pagrindinį dedam dedam feeder armą. Irgi. Į kitą kišenę dedam šėryklas. Ir dar pažiūrėkit, kiek mes dar turim vietos. Iš tikrųjų, čia vietos, iš tikrųjų, čia vietos, šitam šone, šitoj kišenėj. Ką, užsitraukiam. Atsidarom pagrindinį. Da, irgi vietos daug, iš tikrųjų, galim daug da visko prisidėti. Dar tik tai realiai pradedu gaudyti su feederiu, tai neturiu tiek daug daiktų, kiek Edvardas turi, bet ateity susipirksim, kuo daugiau ir manau puikiai sutalpinsim šitą tašį. Ir mėgstinis, kad nesušaltumėm.
tašė mūsų sukrauta. Sveiki, draugai. Tai Simas pasakė, kad turi labai daug daiktų, na, bet pažiūrėjus, tai ne kažką. Na, matot, pas mane daugiau kibirų, daugiau kitų priedų, tai aš kibirus atskirai, kai kurios dalykus atskirai. Čia turiu mažesnį krepšelį įsidėjęs. Tai į jį dažniausiai dedu ritę, gnelis, sidedu jaustyklę. Čia dėžutė nedidelė, bet telpa daug tikrai kabliukai. Toliau visokios smulkmenos, na čia laužai, jeigu reikėtų uždegti, svarstyklės, eina čia į šoninę. Ryšėjai papildomi, kad kabikliai, tušinukas į kažką užsirašytų, spaudėjas visokiem gyvenimo atvejam. Akiniai dar va čia telpa. Paskui papildoma dėžikė. Čia. Purkštuvas. Čia. Rankšluostukas. Šeryklos. Daug šeryklų. Čia telpa. Paskui dar šeryklų. Čia. Paskui rankšluostuką čia dedu į šoną. Sietelis, papildomos dėžutės masalam. Realiai, kai vežuosi masalus, tai būna jos užimtos, sudėti masalai. Bet kartais reikia dar sipirkti ar kažką. Tai, na, čia viskas susidedu. Maišyklė galva. Dangtelis dar. Papildomai makyta. Čia taip pat telpa. Vienas pakis jaukų čia, kitas čia, čia, čia. Sietas šitas eina su kibirais. Čia va dar yra vietos. Čia dar yra vietos. Čia dar kažką su muštinius kelis gali dar įsidėti. Nu, realiai, man užtenka juos tikrai. Visiems smulkiems daiktam. Realiai galima jauko sudėti kibirus. Čia kažką dasidėti, jeigu ten dasipirkai kažkokių indelių. Dar kažką čia tikrai galima dasidėti. Jeigu nori, vat. Šeryklo svorio sudaro, bet realiai paminkštinimas. Jokio nejaučiu diskomforto, galiu eiti kad ir 100 metrų. Neštis daiktus. Tai va. Tiek apie mano tašę.